Dabar padarysiu tokią dėlionę, kurios tema bus, ar aš teisingai elgiuosi, ar aš teisingai darau. Bet jūs turite, pavyzdžiui, kažkokią situaciją, kažkokią tai įvykių seką ir jūs norite pasitikslinti, ar aš teisingai elgiuosi šitoj situacijoje. Arba ir koks būtų man patarimas. Tai irgi bus trys variantai. Dėliosiu atskirai po vieną variantą. Ir pasižiūrėsim dar po vieną kortą patarimui. Taigi išmaišau kortas. Ar aš teisingai elgiuosi ir kaip man pasielgti. Taip, pirmasis variantas, trys kortos ir patarimas. Vienas. Du, trys ir patarimas. Pasižiūrėkime. Pirmasis, antrasis. Taip, pirmasis variantas. Lazdų pažas, trys taurės ir šventikas. Jūs situacijoje šitoj elgiatės gana, kaip sakyt, su tokiom lengvom pozicijom, ruošiate dirvą kažkokiam naujam sumanimui, galbūt verslui, galbūt šiaip kažkokiam tai įvykiui. Ir toksai labai, kaip sakyt, brestate prie tos situacijos išsprendimo būdo ir po trupučiuką einate gana lengvų kelių ir linksmai ir su nuotaika ir su susitikimais, per susitikimus, per diskusijas, per gerą nuotaiką, galbūt per draugus ir pasiekite šito šventiko, kaip sakyt, lygį ir tai reiškia, kad jūs einate tikrai labai sėkmingą kryptim, jūs viską palaipsniui išsprendžiate ir viskas jums sekasi ir galėčiau pasakyti, o patarimas tai nuosaikumas. Tai nuosaikumas, tai reiškia, taip, jūs viską pasverkite dar kartą, viską už ir prieš, kaip sakyt, sudėliokite tuos visus, kiek yra už, kiek yra prieš, ir viskas bus gerai. Taip, kad jūsų kelias ir jūsų sprendimai tikrai eina gera linkme. Taip, toks buvo pirmas variantas. Dabar sudėsiu kortas atgal į kaladę. Ir išmaišysiu. Ir antrasis variantas, trys kortos, viena, dvi, trys ir patarimas. Taip, čia krenta imperatorius, pentaklių tūzas ir magas. Na kągi, čia iš vis viską superdarote.
Jūs einate į verslą, jūs darote verslą, jūs darote, arba jeigu tai nėra verslas, bet pentaklių tūzas rodo į tą daugiau materialę pusę. Ir jūs tarsi tas magas, esate puikus verslininkas, turite puikią gyslelę, arba bent jau, jeigu dar ir nesate verslininkas, tai gal puikiai užčiuopėte tą gyslelę, kaip sakyti, ir ją pagavote tą nuojautą, kaip elgtis, kaip daryti, ir tarsi tas magas viską darote. Tai esate autoritetingas žmogus su savo ambicijom, su savo patirtim, išmintim, ir pentaklių tūzas rodo, kad pelningai viską elgiatės ir kaip magas viską tikrai tarsi magišką lazdelę mostelit ir jums viskas gerai sekasi. Ir patarimas 7 kardai. Saugokitės nuo vagystės. Greičiausiai tai netgi tiesioginė vagystė, ta žodžio prasme vagystė. Nes kada verslininkui gerai sekasi, jisai netgi gali būti tai nematerialaus turto vagystė, gali būti tai idėjų vagystė, gali būti duomenų vagystė, gali būti kopijavimas, plagijavimas. Saugokitės neteisingų ir nesažiningų žmonių, ar įmonių, ar kažkokių tai institucijų, ne institucijų, gal institucijos vis tiek turėtų, tikėkime, turėtų dirbti teisingai. Bet žodžiu, aplamai vengti kažkokių tai neaiškių sprendimų, vengti nepasitikėti, turėti tą tokį apsidraudimą neaiškiems pasiūlymams, neaiškiems darbams, reikalams. Žodžiu, labai saugokite savo idėjas, saugokite savo turtą ir žodžiu, tada bus viskas gerai. Bet šiaip jūs viską labai puikiai atliekate ir einate labai teisingu keliu. Bet jums reikia labai labai saugotis vagysčių, kopijavimo, netiesos, pavydo žmonių, taip kad apsaugokit save visais įmanomais būdais. Toks antras variantas. Sudėsiu kortas atgal į kaladę. Taip. Ir išmaišysiu. Taip, ir trečiasis variantas. Pirma korta, antra, trečia ir patarimas. Pirma korta 5 kardai, antra korta 8 pentakliai ir imperatorius. Taip, jūs einate nuo 5 kardų, nuo kažkokios labai sunkios ir sudėtingos situacijos ir galbūt jūs kažkokiam ginčiai įsivėlę, kažkokiam netgi nusikaltime įsivėlę, arba kažkada padarę kažkokį nusikaltimą.
arba gali reikšti netgi labai staigų planų pakeitimą. Tai pavyzdžiui, jeigu kažkuo negeru užsiemėte, tikrai dabar dirbate, sąžiningai dirbate, aštuoni pentakliai, statote tą tokį pinigų bokštą ir sąžiningu darbu jūs pasieksite tą imperatoriaus būseną, kada būsite tikrai toksai autoritetingas žmogus ir verslininkas žymus. Jeigu tai pavyzdžiui liečia nebūtinai pinigus, bet kada krenta aštuoni pentakliai, tai rodo tą piniginę sritį. Dažniausiai tai jūs sąžiningu darbu siekiate to imperatoriaus posto ir labai teisingai darote. Pamirškite visus negerus dalykus, negeras užmačias, visus pykčius, visus ginčius. Ir tik tai sąžiningu geru darbu jūs pasieksite imperatoriaus lygį. Ir patarimas kardų karalius. O kardų karalius, tai jisai, vat taip, teisingai, nebūkite tose blogose energijose, nes kardų karalius, jisai toks labai, kaip sakyt, aštrios nuomonės ir nejautrus žmogus ir pasisakantis aštriai ir gali būti ir labai aštriai. Tai va, tai išvenkite to negerų dalykų, to aštrumo ir staigumo tokio, negero to aštrumo ir staigumo. Nenukirskite visko, o ir niekas nesigaus tuo staigiu nukirtimu. Viskas eina palaipsniui ir gyvenime taip ir būna, kad viską palaipsniui po truputėlį ir autoritetas įgyjamas ne iš karto, o dirbant toj pavyzdžiui srity, nuolatos, laiptelis po laiptelio, aukštyn, aukštyn, aukštyn. Taip, kad jūs viską gerai darote, tik tais nesugadinkite, negrįžkite prie tų negerų dalykų, prie ginčių, prie pykčių, prie pavydų jokiais būdais, o tobulėjimu, žiniomis, lavinimusi, jūs pasieksite autoritetą. Tai va, tai tokios įžvalgos situacijoms. Iki.